Ketvirtadienio infostudijoje žiūrėkite. Paaugliai narkotikus įsigudrino parsisiųsti internetu. Naujausia knyga iš nacionalinės ekspedicijos Vyslos upe nustebins kultūriniais atradimais, negirdėtais istoriniais faktais bei kulinariniu paveldu. Kol valdžia stabdo alkoholio vartojimą, naminės virėjai stengiasi jos pagaminti kuo daugiau. Labas vakaras, eteryje ketvirtadienio infostudiją kviečiame pasižiūrėti. Nepaisant to, kad pernai sulaikytas didžiausias kvaišalų kontrabandos kiekis per visą Lietuvos muitinės istoriją, beveik 2 tonos narkotikų, pareigūnams didelį nerimą kelia tai, jog narkotikus vis dažniau siunčiasi nepilnamečiai. Vaikai nepastebėti tėvų įsigudrina paštu atsisiųsti narkotikų, net namie auginti kanapes. Muitinė vykdo tokių nusikaltimų prevenciją, tikrina pašto siuntas. Pernai Lietuvos muitinė sulaikė didžiausią kvaišalų kontrabandos kiekį – apie 2 tonas. Tačiau paaugliai įsigudrina gauti kvaišalų. Statistika baisi. Daugiausia jaunųjų narkomanų Kaune ir Vilniuje. Paskutinių metų statistika rodo, kad daugiausia narkotinės medžiagas siunčiasi Lietuvoje paaugliai. Ir statistika yra tokia, kad bent jau apie 30% visų pradėtų ikiteisminių tyrimų Kaune yra parsisiųsta narkotinių medžiagų paauglių, Vilniuje atitinkamai tų kiekių dar maždaug apie 50%. Mokyklinio amžiaus vaikai įsigudrina narkotikus parsisiųsti paštu. Kai be būtų keista, jiems tai tyčia ar ne, padeda tėvai. Tikriausia čia gal daugelio, ne vieno tėvų problema, kad tėvai nemato, ką daro vaikai, nesidomi, per mažai kalbama su vaikais, per mažai aiškinama apie narkotikų žalą. Vaikams viskas atrodo paprasta, parsisiųsti yra labai paprasta, vienu klavišo paspaudimu yra užsisakomos narkotinės medžiagos, apmokama arba tėvų bankinė kortelė, arba tėvai aprūpina vaikus bankinėmis kortelėmis. Kvaišalai perkami internetu, tam naudojantis tėvų parūpintomis banko kortelėmis, neretai atsiskaitoma ir kriptovaliuta. Kartais paaugliai aiškina tėvams turintys teisėjai vaiko pinigus, už kuriuos esą internetu įsigis madingų drabužių ar kitų prekių, kurių neva nėra Lietuvoje. Ir tėvai daro klaidą nepasidomėdami tuo, ką vaikai siunčiasi internetu. O siunčiama yra labai įvairių dalykų, pradedant kanapių sėklomis, kanapėmis, LSD, įvairiosios sintetiniais narkotikais, psichotropinėmis medžiagomis. Manyčiau, kad tėvai turėtų didesnį dėmesį kreipti į tai, ką daro vaikai ir daugiau su jais bendrauti. Kartais tėvų kvailumas būna beribis. Vaikams net nereikia kurti kažkokių ypatingų situacijų, kad pavyzdžiui kvaišalų kanapes augintų tiesiog namie ant palangės. Muitinės pareigūnai dirbantys toje sferoje tikrai yra susidūrę su tais atvejais, kad vaikai ir apsirūkę vaikšto ir tėvai nemato. Yra buvęs atvejis, muitinės kriminalistai mini tokie atvejai, kad vaikas namuose net augino kanapes, tėvams aiškindamas, kad tai reikalingos kaip biologijos pamokai, o realiai tėvai net nepasidomėjo, kas tai per augalas, ir tik tai pareigūnams įsikišus tas dalykas buvo įsiaiškintas. Dažniausiai narkotikus siunčiamasi nedideliais kiekiais, taip sakant, savo ir draugams ar vakarėliams. Moksleiviai jų atsineša į klases, dalinasi siūlo savo mokslo draugams. Pašto matose juos atsiimti irgi ne problema. Paauglių išradingumas yra tikrai neįsiemamas beribis. Yra minimi atvejai netokie, kad paaugliai į pašto matus atvažiuoja su motociklai, susidėję šalmus ir atrodo, kad jų niekas nepažins ir niekas neras. Taip pat yra prašoma suaugusių žmonių leisti pasinaudoti bankinę kortelę ir čia irgi suaugusių žmonių naivumas patikėti savo bankinę kortelę nepažįstamam žmogui, paaugliui. Ir va tokiu būdu paaugliai įsigyja tų narkotinių medžiagų ir jų kiekiai vis didėja ir muitinės pareigūnai tikrai deda daug pastangų, tikrinamo daugybę pašto siuntų, tačiau visko patikrinti neįmanoma. Šiuo metu muitinės kriminalinės tarnybos Kauno skyriuje vyksta ikiteisminis tyrimas dėl narkotikų kontrabandos, kuriai tariamas vienas Kauno gimnazijos moksleivis. Pareigūnų žiniomis paauglys bent 3 kartus į Lietuvą siuntėsi kvaišalų, kanapių ir LSD siuntas. Deja, nepilnametis irgi gali būti teisiamas už disponavimą kvaišalais ir bausmės toli gražu ne pačios mažiausios. Muitinė toliau vykdo narkotikų siuntimosi prevenciją. Artėjantis savaitgalis bus kaip niekada gausus renginių, na, o šį vakarą studijoje apžvelgsime vieną iš jų – gatvės muzikos dieną. Taigi šį vakarą infostudijoje svečiuojasi Giedrė ir Evelina, gatvės muzikos dienos koordinatorė Šiauliuose. Labas vakaras.
Labas vakaras. Taigi, ar Šiauliai yra pasiruošę švęsti gatvės muzikos dieną ir priminkite televizijos žiūrovams, kokia galbūt tos šventės yra esmė ir tikslas pagrindinis? Gatvės muzikos dienos pagrindinė esmė yra sukviesti profesionalius muzikantus ir mėgėjus, pradedančius ir apskritai mylinčius muziką šokį, išeiti į miesto pagrindinę gatvę, miesto mūsų bulvarą ir dovanoti smagią dieną sau ir tuo pačiu dovanoti nuostabų laiką visiems šiauliečiams bei miesto svečiams. Na, kokie svarbiausia yra gatvės muzikos dienos akcentai? Šiauliuose galbūt žinome, kiek tų dalyvių planuoja dalyvauti ir kas koncertuos Šiaulių gatvėse? Mes vis dar registruojame, registracija vyks iki pat šeštadienio. Šiuo metu turime užsiregistravusius apie 14 grupių atlikėjų, bet tai nereiškia, kad yra tik 14. Viena iš grupių yra susidariusi iš 50 beveik jaunimo, kurie gros gitara, taip švęs gatvės muzikos dieną. Tai manome, kad jau dabar yra apie 200 muzikantų, kurie nuo 12 valandos iki pat 19 valandos šeštadienį bus pasiskleidę miesto bulvare ir koncertuos ir dovanos įvairią muziką. Ir folklorą, ir roką, ir dainuojamąją poeziją įvairią muziką. Pabandykit tai visą surasti Gatvės muzikos dienos puslapyje gmd.lt, pasirinkę miestą Šiauliai, rasite ir laiką, ir atlikėją, ir vietą, kur jis koncertuos. Dalis bulvaro išrausta remontuojama. Nepaslaptis, kad Šiauliai tarsi virto statybų aikštele, bet jūs, man atrodo, ketinat tai išnaudoti savaip ir ko gero čia tie atributai jūsų atsinešti yra neveltui, ar ne? Tai būtent tema yra statybos ir mes raginam visus dalyvius. Būtent esam jiem parengę tokį konkursą, kad būtent dalyviai apsirengę statybų tema gali laimėti prizą. Ir būtent, na, aišku, prizas dar nėra iki galo aiškus, bet paliksim intrigą būtent tiem dalyviam. Ir aišku, būtent, kad pajus tą statybų dvasę, organizuojam masinę eiseną. Būtent idėja yra, kad pažadint Šiaulius, visą sukelt triukšmą jiem. Tai būtent nuo Šiaulių dailės galerijos organizuojam masinį triukšmą, masinį žygėvimą. Ir būtent tam, kad pajustų dvasę, pajustų tą, raginam visus ateiti su buteliais, su visokiais įrankiais, kelti triukšmą Šiauliuose ir pažadinti Šiaulių miestą ir grįžti į muziejų naktis. Tai va, taip užbaigti būtent visą mūsų gatvės muzikos dieną ir pradėti muziejų naktis triukšmingai. Visą informaciją apie šį įvykį galite rasti mūsų Facebook'o puslapyje Gatvės muzikos diena Šiauliuose. Ten yra sukurtas renginys, įvykis, tai būtinai pamėkite jį, ten bus paskelbtos visos naujienos, žinosite, kur ateiti, ką atnešti ir kas tas yra garsą leidžiantis Taip. Objektas jūsų rankose, tai yra jūsų kūrybos vaisius. Ir eisena vadinas kalam vienu ritmu, tai vien todėl, kad Šiauliuose dabar kala visur, tai mes irgi kalsim ir... Šių metų naujiena, ko gero visoje Lietuvoje, yra ta, kad muzikantai galės nemokamai keliauti traukiniais. Kaip reikia tai padaryti, ar gali ir šiauliečiai keliauti, ir kur jie gali nukeliauti? Gali keliauti visoje Lietuvoje. Lietuvos geležinkeliai kviečia groti geležinkelių stotise ir kviečia groti kituose miestuose. Norint groti šiauliečiui, bet kuriame pasirinktame mieste, reikia užsiregistruoti būtent tame mieste, pavyzdžiui, Mažeikiuose, Klaipėdoje, kad jūs grosite aname mieste ir tai yra speciali registracijos forma, kurioje ir matysit, kad jūs esat šiaulietis ir grosit Klaipėdoje. Tada ši informacija bus perduota Lietuvos geležinkeliams ir atvykę tą dieną į traukinių stotį, jūs paprasčiausiai galėsite vykti nemokamai. Ir Lietuvos geležinkeliai ir Gatvės muzikos dienos koordinatoriai kviečia ne tik groti kitame mieste, bet groti traukinyje. Traukinyje skleisti savo mėgstamą muziką, dainuoti, improvizuoti ir taip su muzika keliauti ne tik patiems, bet ir visiems traukiniu važiuojančiam asmenim. Taigi, o kada šeštadienį mes jau galime išėję į gatvę rasti tų muzikantų? Nuo kada galime džiaugtis muzika? Šeštadienis yra šventa diena, išsimiegame ir 12 valandą jau pradedame koncertuoti miesto bulvare. Labai ačiū, kad šį vakarą buvote mūsų studijoje. Ačiū. Geros muzikos.
Tęsiame info studiją. Šiauliečiams pristatyta naujausia rašytojo žurnalisto bei gamtininko Selemono Paltanavičiaus knyga. Į ją autorius sudėjo įspūdžius ir pasakojimus iš nacionalinės ekspedicijos Vyslos upe per Lenkiją. Šioje knygoje skaitytojai taip pat ras negirdėtų istorinių faktų, kultūrinių atradimų ir net pačių keliautojų išmėgintų neįprastų patiekalų receptų, pavyzdžiui, kraujinis sriubos. Šiauliečiams pristatyta jubiliejinė 60-oji rašytojo gamtininko Selemono Paltanavičiaus knyga Vysla per Lenkiją. Joje sugulė paties autoriaus ir kitų projekto nacionalinė ekspedicija dalyvių potyriai bei įspūdžiai keliaujant ilgiausią Lenkijos upę. Tai jau antroji Selemono Paltanavičiaus serijos nacionalinė ekspedicija knyga. Pirmojoje autorius aprašė kelionę Nemunu per Lietuvą. Šis leidinys tapo perkamiausia 2017-ųjų pažintinė knyga. Panašu, kad antroji knyga pakarto savo pirmtakės sėkmę, pasak autoriaus jį dar labiau įtraukianti ir intriguojanti, skirta platesniai skaitytojo auditorijai. Pirmoji, tie, kas žino ir kas bent vartė ar skaitė Nemuno ekspedicijos knygą, iš tikrųjų tai yra lyg tokia kelionių vadovas. Ši visai kitokia, ji labiau skaitimui ir joje aš tokius lapukų prikaišiojau, kad truputį galėtų žmonės pajausti mūsų ir Lenkų, aš čia šneku apie tautas, ne apie valstybės, tiesiog bendrybės, nes jų labai daug buvo, labai ilgai mes gyvenom šimtmečius ir bendrai tuos užsiemėm daugeliu, ne tik kariavom, bet ir kūrėm. Taigi labai norėjosi būtent papasakoti apie tai. Ekspedicija Vyslos upe truko net 3 savaites, joje dalyvavo apie 500 žmonių komandą. Be pačių keliautojų drauge vyko ir didelė filmavimo grupė, kūrusi apie ekspediciją seriją dokumentinių laidų. Na, o tapti keliautojais bei tyrinėtojais panoro ir visas būrys žinomų veidų. Alfredas Bumblauskas, Zita Kelmickaitė, Edmundas Jakilaitis, Gabrielius Liaudanskas Svaras, Benediktas Vanagas, Edita Mildažytė. Jų pasakojimai apie ekspedicijoje patirtus nuotykius taip pat atsidūrė šioje knygoje. Skaitytojui nesunku įsivaizduoti, ką regėjo ekspedicijos dalyviai, mat knyga gausiai iliustruota fotografijomis. Galima net paragauti to, ką valgė keliautojai. Knygoje sudėti ir išmėgintų patiekalų receptai, kai kurie gana egzotiški, pavyzdžiui, sriuba iš kiaulės kraujo. Pats autorius sako, kad visus kelionės potyrius sunku ir išvardyti, tačiau jam neišdildomą įspūdį paliko susitikimai su neįliniais žmonėmis. Kelionėje kasdien būna begalė susitikimų su pačiais žmonėmis. Na, įsivaizduokit, sakykime, ir Lenkijoje buvo su tikrais Radvilom, kunigaikščiais, palikuonys. Ir kada, žinot, kai ateini ir iš toli gali pasakyti, kad tai yra kunigaikštis. Tas pats, sakykime, atvažiavo į susitikimą prie Vyslos vieną vakarą, taip pat kunigaikštis Bistramas. A, prie Panevėžio yra Bistrampolis, čia jo giminės dvaras. Selemonas Paltanavičius sako, kad nacionalinės ekspedicijos serijos gerbėjai tikrai sulauks ir trečiosios knygos. Jau birželio 20-ąją ekspedicijos grupė ketina leistis į naują nuotykį – kelionę per Ukrainą. Tiek naujienų šiandien, info studija tęsia kriminalinės naujienos ir orai. Ačiū, kad žiūrėjote, iki rytojaus. Patikimas ir rūpestingas Regimanto autoservisas. Savo automobilyje norite patikimos ir modernios dujų sistemos? Padės Bingas. Kompiuterinė diagnostika, įrangos montavimas ir remontas, dujų reguliavimas, kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visą tai rasite tik išvažiavę iš miesto Bubių link. Bingas. Karaliaučiaus gatvė 4. Kelmė.
Kelmės rajone demaskuotas naminukės gamybą užsiimantis vyras. Kelmės rajone Kukečių seniūnijoje pareigūnai rado 60-metį vyrą, įsisukusį nelegalų verslą. Tyriems apsilankius pas 60-metį namuose buvo rasti 7 pakeliai cigarečių be banderolių ir 1 litras naminės degtinės, kurią, kaip teigė vyras, laikė savo reikmėms. Tačiau neapsiriboja šiuo radiniu, policijos pareigūnai apžiūrėjo vyro valdas. Užėjusi pagalbinės patalpas tyriai pastebėjo elektros pagalbą veikiantį aparatą gamybos procese. Prie aparato rastas 20 litrų indas, kuris buvo pilnas skysčio, turinčio specifinį naminės degtinės kvapą ir 30 litrų brogos. Policijos pareigūnų radinys skirtas gaminti naminukai buvo konfiskuotas, o asmens atžvilgiu pradėtas ikiteisminis tyrimas. Už rastų 7 pakelius cigarečių be banderolių vyras taip pat atsakys administracinę tvarką. Radviliškyje Gedimino gatvėje įvyko avarija. Prekybos centro aikštelėje 64 metų vyras, vairuodamas automobilį Citroen, posūkyje išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą ir atsitrenkė į automobilį BMW, kurį vairavo 24 metų vyras. Eismo įvykyje nukentėjo automobilio Citroen 80-metė keleivė. Atrodytų nedidelės avarijos pasekmės moteriai gali būti itin sunkios. Sužeistoji dėl juosmens lankstelio lūžio galvos sumušimo po medikų apžiūros stebėti paguldyta į Radviliškio ligoninės stebėjimo palatą. Aiškėja daugiau tūkstantinės sumas pasisavinusio telefoninio sukčiaus aukų. Balandžio pabaigoje Mažeikiuose 12 kartų teistas telefoninis sukčius apgavo 87 ir 85 metų senolės. Bendros dviejų apskričių policijos pareigūnų surengtos operacijos metu jis buvo demaskuotas ir dėl Telšiuose įvykdytų tokio pat pobūdžio nusikaltimų. Nustatyta, kad senolės apgavęs asmuo iš jų išviliojo per 10 tūkstančių eurų. Dėl padarytų nusikaltimų sulaikytam įtariamajam paskirta kardomoji priemonė suėmimas 2 mėnesiams. Telšių apskrities vyriausiojo policijos komisariato tyrėjams atliekant ikiteisminius tyrimus paaiškėjo, kad sausio pabaigoje iš įkalinimo įstaigos grįžęs įtariamasis galimai susijęs ir su ketvirtuoju plėšimu įvykdytų balandžio 21 dieną Telšiuose Rambyno gatvėje. 74 metų telšiškiai įsileidusi būtą nepažįstamą vyrą, pastarasis jai smogė per galvą, o moterį pargriuvus pagrobė komodoje buvusius 1100 eurų bei iš piniginės ištraukė ten rastus kelis eurus. Neatmetama galimybė, kad šis šiauliškis yra apgavęs ir daugiau aplinkinių rajonų gyventojų. Atpažinus vaizdo kameromis užfiksuota į banką senolę lydinti įtariamąjį, nuo jo nukentėjusių gyventojų prašoma susisiekti su Telšių pareigūnais telefonu 86 98 58 377 arba pranešti bendruoju pagalbos telefonu 112. Išbandyk Taksify paslaugas Šiauliuose nemokamai. Parsisiusk Taksify programėlę ir gauk 4 eurus dovanų pirmai savo kelioniai. Pasinaudok nuolaidos kodu Siauliai ir važiuok Taksify. Kviečiame į šventę Kuršėnuose, gegužės 19 dieną šeštadienį, 11 val. Lauryno Ivinskio aikštėje, 15 val. Kultūros centro parodų salėje, 18 val. Daugėlių pušino estradoje, Šiaulių regiono dainų ir šokių šventė vardantos. Penktadienio oras išliks panašus, neišvengsime lietaus, tačiau bus gana šilta. Naktis iš ketvirtadienio į penktadienį debesuota, kritulių nenumatoma. Termometrai rodys apie 12 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną saulė beveik nepasirodys, po pietims linoti. Krituliai nebus itin gausūs, tačiau po truputį krapnos iki pat vakaro, galima ir perkūnija. Oras dieną šils iki 19 laipsnių.